Motion. Tai yra toks animacijos stilius, kuris yra daromas vien tik fotoaparatu, fotografuojant iš labai daug nuotraukų sujungiant jas. Kažkur apie 4000 kadrų padarėm ir sumontavom, paruošėm galutinai filmuką, kurį tuoj parodysime. Visą tai padarėm kažkur per 3 dienas su maždaug 7 žmonių komanda. Ir tuoj pamatysite, trumpai pristatysiu ir anglų kalbą mūsų dalyviam. So, hello guys, you waited for this movie, so it's prepared, it's ready, and we can show it now for you. We made about 4,000 photos, and the movie is about 3 minutes. All the people worked very hard, so the idea is very good, deep, and I don't know, just see it for yourself. Let's put it on. Thank you.